Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį Lietuvoje bus debesuota, vakarinėje pusėje su pragiedruliais, daug kur žadamas nedidelis lietus, dulksna. Oro temperatūra svyruos nuo 1 iki 6 laipsnių šilumos, dirvos paviršiuje kai kur šalnos iki minus 3 laipsnių. Antradienį bus debesuota, saulė švystelės nebent Žemaitijoje, daug kur nedidelis lietus, dulksna. Vėjas šiaurės, šiaurės vakarų 50 metrų per sekundę. Termometrai rodys 5-10, vakariniame pakraštyje 11-13 laipsnių šilumos. Rudeniški orai laikysis ir antroje savaitės pusėje. Trečiadienio ir ketvirtadienio naktimis pragiedrėjus galimo šalnos. Nuo ketvirtadienio prapliups lietus, vietomis smarkus, pūs gūsingas vėjas. Dienomis termometrai rodys 10-15 laipsnių šilumos.